Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius ir kalbame po lapkričio 5 naujienas ir įvykius. Na, šiandieną naujienų daug nebus, svarbesnės naujienos prasidės maždaug nuo 11.30, kai Jungtinė karalystė paskelbs verslo pasitikėjimo indeksą paslaugų srityje. Paslaugos Jungtinėje karalystėje yra pagrindinė, galima sakyti, pramonės ir verslo struktūra, pagal kurią, na, kuri užima net 60% Britanijos ekonomikos, na ir tas pats verslo pasitikėjimo indeksas paslaugų srityje pagal dvi skaičiavimo metodikas 16.5 ir 17 bus paskelbtas JAV. Reiktų paminėti, kad abu rodikliai yra panašus ir svarbesnis yra tas 17 valandos rodiklis. Na, 15.10 Kanados banko vadovo Stiveno Povozo pasisakymas. Naktį bus politinė naujiena, kai vyks JAV kongreso rinkimai. Na, ir ten vėlgi įdomus scenarijai yra. Tiesa, kongreso rinkimai paprastai nesukelia tiek daug ažiotažo, kiek prezidento rinkimai Jungtinėse Amerikos valstijose. Tačiau tai, kad, na, palatos rūmų valdymą gali perimti demokratai iš respublikonų, na, ir kad labai kardinaliai skiriasi nuomonės dėl valstybės valdymo tarp bent šiuolaikinių respublikonų ir demokratų, netikėti kažkokie pasikeitimai gali duoti trumpalaikį neigiamą aspektą JAV doleriui. Na ir dar naktį 5.30 Australijos rezervų banko dėl palūkanų normos skelbimas. Na, tiesa, čia palūkanų norma greičiausiai nesikeis. Tokia naujiena šiandieną. Ir tradiciškai grįžtam prie grafiko. Na, euras išpiešė iš tikrųjų plaktuką penktadienį, pasiekdamas vėl tą taip vadinamą FIBO 50 lygį arba stiprų pasipriešinimo lygį ties 1.1450. Ir po to nukritęs, na, euras rodo, kad vis tik tai tendencijos krintančios dar dominuoja ir greičiausiai, na, bent jau artimiausiu metu mes tikrai galim pamatyti kritimo, nebent, na, rinkimai, kurie vyks 2 valandą nakties Lietuvos laiku, gali šiek tiek pakoreguoti bendrą visą statistiką. Na, o daugiau, kadangi iš eurozonos didelių naujienų mes nesulauksime, tai galim sakyti, kad bendras judesys bus daugiau techninis nei fundamentinis. USD JPY išpiešė štai čia augimo tendenciją, kai ši žvakė, na, kylanti užsidarė aukščiau negu prieš tai buvusi kylanti žvakė, ir tai signalizuojama apie tolesnį dolerio stiprėjimą, galimą stiprėjimą, ir tam, na, didelių kaip ir prieštaravimų netgi iš fundamentinės pusės nėra. Bedarbystė penktadienį JAV išėjo labai labai gera, sakyčiau, ir nors bedarbystė pati labai nepasikeitė, tačiau darbo vietų buvo sukurta ženkliai daugiau, ko ne 250 tūkstančių dar naujų darbo vietų, ir tai, galima sakyti, kompensavo prieš tai buvusį mėnesį prastesnius rodiklius, kas rodo, kad veikiausiai gruodžio mėnesį vis tik amerikiečiai palūkanas pakels. Na ir artimiausias tikslas turėtų būti 1.1410, kritimui kol kas galimybių didelių nematau, vienintelis turbūt aspektas dėl ko galėtų kristi, tai indeksų kritimas stiprus, na, akcijų rinkoje. Tiesa, penktadienį šiek tiek indeksai buvo neblogai pakilę dienos pradžioje, vėliau buvo pafiksuoti pilnai, na, natūralu kažkiek išaugus indeksam, kad žmonės fiksuoja trumpalaikis 5, kai kurių akcijų net galbūt 10% pelnus ir kad jos vėl grįžta į tas vietas. Tačiau vis tik tai tendencijos augančios yra ir tai, kad, na, ir buvo čia praėjusiu mėnesį, na, jau kalbų praėjusius, tai yra spalio mėnesį, neblogas akcijų kritimas, tai nieko nereiškia, greičiausiai mes lapkritį matysim arba konsolidaciją, arba nežymų augimą. GBP USD po, galima sakyti, stipraus augimo penktadienį nežymiai nusileido žemyn dėl geresnių JAV bedarbystės rodiklių, tačiau bet kuriuo atveju tendencijos į viršų išlieka ir kol mes tikim, kad Theresa May gali iki lapkričio 21 susitart su ES dėl Brexito, tol svaras tikrai nenorės leisti žemyn ir bus tarp stipriausių valiutų. Na, čia galim sakyti, greičiausiai bus daugiau mažiau konsolidacija, nebent mes kažką labai įdomus išgirsime iš Brexit serijos, o kol kas, kaip matome, svaras bene mažiausiai norėjo kristi JAV dolerio atžvilgių po JAV geros bedarbystės. USDCHF lygiai ta pati situacija kaip ir su euru, na ir nepaisant to, kad doleris buvo parduodamas dienos pradžioje, vėliau išėjus gerai bedarbystei, doleris buvo perkamas ir natūralu, kad
tos augančios tendencijos kol kas išlieka. Na, o tie, kas prekiavot pagal žvakes ir matė štai čia perdengimą, natūralu, kad na, pirmą tikslą buvo pasiekus vis tik tai su spygliu tą penktadienio žvakę, kas rodo, kad na, žvakė modelį veikia idealiai, kur ne, ir galbūt na, tas tikslumas 87,5% tikrai yra. Kanados doleris, na, abi valstybės skelbė savo bedarbystę vienu metu ir Kanados bedarbystė, nepaisant pačios bedarbystės nukritimo 0,1%, bendrai darbo vietų buvo sukurta vis tik truputį mažiau, kas, na, šiek tiek leido dolerių ir išaugti Kanados dolerio atžvilgiu. Na, o jeigu pridėsim tai, kad naftos kainos duotų momentų krenta gana sėkmingai toliau, tai galim pasakyti labai paprastai, kad netgi galbūt ir tos tendencijos jau pasikeitė iš augimo į krintančias tendencijas, kadangi, na, įtampa pasaulinėse rinkose šiek tiek sumažėjo, na, Kinai, kaip žinia, derėsi su baltaisiais rūmais, su Trumpo administracija ir kol kas panašu, na, nors ir jokių sutarimo nėra, tačiau Trumpo administracija gyrė Kinus už, galima sakyti, sklandžias dėrybas ir tuo pačiu minėjo, kad tikis artimiausiu metu pasirašyti susitarimą. Na, greičiausiai iki G20, kuris vyks lapkričio pabaigoje, to susitarimo pasirašyta nebus, tačiau G20 gali tai paskubinti ir galim netgi gruodžio mėnesį matyti pirkybinį susitarimą tarp Kinijos ir Jungtinių Amerikos valstybių, kas na, visą rinkas nuramintų ir galbūt naftos kainos netgi kažkiek stabilizuotųsi ties 60 dolerių ribą. Tačiau tai, kad krenta nafta, greičiausiai čia mes matysime augimą ir turbūt grįžimą prie 1.3150, o galbūt net ir prie 1.32. Bet kuriuo atveju trendas kol kas bent jau laikinas ir spalio mėnesį buvo į viršų ir panašu, kad jisai gali bent jau lapkričio pradžioje prasitęsti. Australijos doleris išpešė ties na, pasipriešinimo ribą plaktuką ir kaip matome trendinė prekyba vis tik veikia, kol kas krintantis trendas ir šis plaktukas mums signalizuoja apie galimą tolesnį Australijos dolerio kritimą. Na ir žinant, kas šiandien bus Australijos palūkanų norma, tai gali būti vėlgi indikatorius, kad greičiausiai šnipštas bus iš tų palūkanų normų ir neigiamai netgi bus atsilieptas statemento metu, kas na, greičiausiai gali vėl nustumti iki 0,7150 Australijos dolerį, kas yra apie 500 pipsų nuo dabartinės kainos žemiau, o galbūt net ir žemiau. Bet kuriuo atveju pardavėjai natrūka čia fiksavo pelnus, kadangi techniškai laikyti čia pirkimus jau nebe logiška, vis tik tai pardavėjų toj vietoj buvo pakankamai daug. Naujosios Zelandijos doleris situacija truputį kitokia, tačiau bet kuriuo atveju tas penktasis plaktukas jisai vėlgi identiškai su pasipriešinimo linija. Na ir jeigu mes kalbėtume apie tai, kad kaina Naujosios Zelandijos dolerio jau išėjo iš trendo, tai galim dabar tiesiog pamastyti, kad galbūt yra susidaręs štai toks naujasis trendas ir tas naujasis trendas, na, jisai gali būti tiesiog šiek tiek, kaip sakoma, šiek tiek mažiau status, bet kuriuo atveju kol kas, kol nepramušta ta, kaip sakoma, trendinė naujai nupiešta linija, tol mes daugiau turbūt galvojame apie atšokimą ir kainos skirtimą į viršų, žemyn, nei augimą, nes vis tik tai Naujoje Zelandijoje kol kas lyginant su Jungtinėje Amerikos valstijų ekonomika džiaugtis ypatingai daug ko nėra. Auksas kol kas stabilizavosi ir panašu, kad jeigu stabilizuosi bent jau akcijų rinką, tai auksui aukti toliau bus gana sudėtinga, nes investuotojai vėl grįž prie akcijų ir į auksą tiek daug neinvestuos, kiek na, daugelis galėtų tikėtis. Euras GBP krenta na, jau kelintą dieną iš eilės ir galim sakyti, kad nors penktadienį nedidelis buvo atšokimas euro, tačiau, sakyčiau, bendros tendencijos vis dar rodo, kad spaudimas žemyn yra ir lūkesčiai dėl Brexito su Didžiosios Britanijos svaru yra daug didesni negu su euru, žinant, kad na, Mario Dragis gali bet kuriuo momentu paimti ir pratęsti obligacijų pirkimo programą, kas na, tikrai eurų neigiamai atsilieptų ir euras būtų išparduodamas faktiškai visų valiutų atžvilgių.
Euras jena šiek tiek ūgtelėjo, na, čia galbūt kažkiek ir indeksai suvaidino rolę, kadangi Vokietijos indeksas nors ir atsidarė labai aukštai penktadienį, tiesa užsidarė žemiau, tačiau ta uždarimo kaina buvo vis tik tai šiek tiek aukštesnė negu ketvirtadieninė uždarimo kaina ir natūralu, kad toks, na, nors ir nežymus augimas, nors, na, ir krinta tik, galim sakyti, žvakė, bet rodo mum elementarų dalyką, kad vis tik tai dominuoja čia pirkėjai. Na ir euras jena panašu, kad panašu, pamažu turi daug šansų auktelti ir iki 129,50. Kriptovaliutos, jeigu kalbėti apie jas, kol kas vangiai ir nežymiai po savotiško nedidelio kritimo juda į viršų, na ir tai rodo, kad pardavėjai bent jau didelių neatsiranda ir galbūt, kad pirmiausių metų neatsiras, na, o pirkėjų panašu, kad šiek tiek yra ir tie pirkėjai bent jau tų momentų neleidžia nustumti kainos žemyn, kas, na, leidžia manyti, kad greičiausiai gali net ir iki štai čia, tai yra 8300 metų ūktelti bitkoinas. Na, su kitom kriptovaliutom panašiai labai situacija, todėl apie jas daug ir nesigilinsim. Na, o pabaigai norėčiau visus pakviesti šį trečiadienį 18.30 į savo seminarą, kaip pasiruošti krizei artėjančiai ir, na, kaip iš juos uždirbti. Tai iš esmės seminaro metu papasakosiu apie tai, greitai ar negreitai bus ta krizė, apie kurią jau daugelį šneka, kas, kokie aktyvai yra geriausia, ką geriausia pirkti krizės metu, na ir kaip geriausia būtų iš to uždirbti, tai yra, ne, krizė vėlgi yra dar viena galimybė ir jeigu, kaip sako, žinai, kaip jie naudotis, tai yra fantastiškai gera proga visiems pasididinti savo turimas lėšas. Kągi tiek būtų šiandieną, visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.